Kas yra SPAC? Kam jie reikalingi? Ar verta juos investuoti? Ar investuojant į SPACus didesnė tikimybė pamatyti raketas? Kas vyksta po SPAC susijungimo su kita kompanija? Na ir kita naudinga informacija šiame video. Todėl, jeigu sudomino ši tema, pažiūrėk video iki galo ir nepagailėk jam laiko. Taip pat užprenumeruok kanalą, jeigu dar neprenumeruoji. Būtinai paspausk varpelį, kad iš karto pamatytum naujausius mano video. Taip pat kviečiu palaikyti šią iniciatyvą. Jeigu patinka tai, ką darau šiame kanale, kviečiu tapti kanalo patreonais. Ok, video apie kosmoso lenktynes užsiminiau apie SPACus, nes Virgin Galactic būtent taip ir išėjo į viešą prekybą. Todėl šį kartą apie SPAC pakalbėkime plačiau. Taigi SPAC yra biržoje listinguojamos specialios paskirties įsigijimo kompanijos, angliškai Special Purpose Acquisition Company. Tai kompanijos, kurios jokios veiklos nevykdo, nes jų pagrindinis tikslas yra iš investuotojų pritrauktų lėšų įsigyti arba susijungti su perspektyve nebiržinė bendrovė. Na, tam, kad toji nebiržinė bendrovė lengviau, paprasčiau, pigiau, greičiau patektų į biržą. Kitaip sakant, investuodami į SPAC akcijas, investuotojai atiduoda pinigus už pažadą, kad SPAC kūrėjai, o tai dažnai būna garsūs milijardieriai, investuotojai, verslininkai ar rizikos kapitalo žaidėjai, na, kad žodžiu, jie suras, nupirks ir į biržą atves perspektyvę kompaniją. Ir mes tapsime tos kompanijos akcininkais. Kaip veikia SPAC? SPAC paprastai sudaro investuotojai, turintis tam tikros pramonės ar verslo sektoriaus patirties. Ir jie siekia sudaryti sandorius būtent toje srityje. Kurdami SPAC, steigėjai gali turėti įsigijimo tikslą ar kryptį, tačiau gali ir neturėti ar nenurodyti. SPAC paprastai turi 2 metus ieškoti privačios bendrovės, su kuria galėtų susijungti ar kurią galėtų įsigyti. Na ir tokiu būdu toji bendrovė taptų vieša. Tačiau jei SPAC per 2 metus nesusijungia su įmonė, tuomet pinigai yra grąžinami akcininkams. Tai hipotetiškai SPAC yra mažiau rizikingas nei tradicinis IPO. Paprastai SPAC akcijos kaina yra apie $10. Bet kai SPAC kompanija nustato įsigyjamą bendrovę ir oficialiai apie tai praneša, jau kaina paprastai kyla. Bet neretai SPAC-ams gali tekti surinkti papildomų pinigų, būtent tai tiksliniai norimai įmoniai įsigyti. Ir tuomet dažnai yra taip, kad daroma papildoma akcijų emisija. Na, o finalas yra tas, kad tikslinė įmonė jau yra įtraukiama į biržą. Žinoma, vienas populiariausių pastarojo meto sandorių susijusių su specialios paskirties įsigijimo įmonėmis buvo susijęs su Richardo Bransono Virgin Galactic. Rizikos kapitalisto Hamato Palihapitiya SPAC Social Capital Hedosophia Holdings įsigijo 49% Virgin Galactic akcijų už $800 milijonų. Ir, kaip žinote, 19 metų spalio mėnesį Virgin pasirodė NYSE biržoje su tikeriu SPCE. Dabar kaip mums investuoti į SPAC kompanijas? Kadangi tai yra viešos įmonės, kurios kotiruojamos pagrindinėse biržose, tai jūs, taip kaip perkate kompanijos akcijas, lygiai taip pat galite investuoti į SPAC. Ir net per Revoliutą tą galite daryti. Štai čia yra sąrašas SPAC kompanijų, yra 31 kompanija sąraše, na ir galite rinktis. Ar visiškai tuščias? Tai yra neturinčias tikslo, štai General Purpose SPAC, arba kaip šiuo atveju jau yra paskelbtas targetas, tikslas. Štai šio SPAC tikslas Rocket Lab. Kitas klausimas, ar verta investuoti SPAC? Ir čia atsakymas, kaip ir bet kurioje investicijoje, yra pliusų ir minusų. Investavimas į SPAC reiškia, kad jūs statote už rėmėjus, už jų reputaciją, na ir tikite, kad per 2 metus bus įvykdytas sėkmingas sandoris. Aišku, aklai nieko nedarome, lygiai kaip pirkdami kompanijų akcijas, mes analizuojame fundamentalius finansinius rodiklius, taip ir čia reikia pasidomėti, kas yra už to SPAC-o ir į kokią pramonę ar įmonę jie gali krypti.
Jeigu jūsų SPAC sėkmingai įsigyja įmonę ir tos įsigytos kompanijos akcijomis pradedama prekiauti biržoje, tuomet jūsų investicija niekuo nesiskiria nuo pavienių akcijų turėjimo. Kaip jūs žinote, SPAC bumas jau atvedė į biržas tokias kompanijas, kaip minėta Virgin Galactic, Nikola, Fisker. Ir kalbama, kad jau kiek nuslūgo SPAC bumas, nors žvelgiantis skaičius to nepasakyčiau. Iki šiol šiais metais 330 SPAC surinko beveik 105 milijardus dolerių, kaip rodo SPAC Research. Ir pastebimas augimas lyginant su ankstesniais metais, nes tuomet 100 mažiau SPAC'ų, 248 SPAC'ai surinko daugiau nei 83 milijardus dolerių. O 19 metais 59 SPAC'ai surinko daugiau nei 13 milijardų dolerių. Na ir žinoma, kai toks bumas ir susidomėjimas, ir kai vis garsiau pasigirsta įspėjimai, kad SPAC bumas signalizuoja ne ką kitą, o tai, jog rinkoje susiformavo perdėtas optimizmas ir burbulas, kuris kažkada sprogs, ir kuo toliau tuo su didesnėmis pasekmėmis, todėl natūralu, kad buvo atkreiptas reguliuotojų dėmesys ir iš tikrųjų SEC čia įsikišo. Aš apie tai šiek tiek užsiminiau praeitame video, kuomet kalbėjau apie ieškinį prieš Virgin Galactic. Tai štai 2021 m. balandžio 12 dieną paskelbtame pareiškime reguliavimo institucija pateikė naujas SPAC apskaitos gairės. Ir šis pakeitimas, kaip kalba medijoje, sukėlė papildomą stresą buhalteriams, dirbantiems su SPAC sandoriais, na ir lėmė rinkos sulėtėjimą. Ir manoma, kad būtent to ir norėjo SEC atsižvelgėti tai, kokia tapo rinka. Na ir pareiškime SEC teigia, kad bando apsaugoti investuotojus, todėl reikia daugiau pateikti ir atskleisti informacijos, atitinkamų dokumentų ir panašiai. Ir čia kaip ir bet kurioje rinkoje gali būti blogų veikėjų, kurie nesilaiko taisyklių ir neatskleidžia visko, ką turėtų atskleisti, arba per daug pagražina savo prognozes. O dar prieš šį pareiškimą SEC investuotojų švietimo ir advokatūros biuras paskelbė kitą pareiškimą, kuriuo visuomeniai priminė, kad vien dėl to, kad įžymybė užsiema SPAC, dar nereiškia, kad tai gera investicija. Na, visgi reikia pasidomėti, ar gera yra SPAC idėja, ar jūs sutinkate su ją neiti niekur aklai, bet to tai galite padaryti atidžiai panalizuodami SPAC valdymo komandą, pavyzdžiui, ar jie turi patirties sėkmingų įmonių paieškose, įsigijime, plėtroje, ar jie visgi yra naujokai šiame SPAC žaidime. Na žinoma, kai rinkoje precedento neturinčių paramos paketų dydžiai ir kol kas vis dar pigūs pinigai, yra sunku nuspėti, kas nutiks toms fiktyvioms SPAC įmonėms, kai paramos programos baigsis. Ar bus dar toks poreikis kurtis SPAC specialios paskirties įsigijimo įmonėms, kurios iš principo yra fiktyvios viešosios įmonės, jos neturi savo verslo, kaip minėjau, jos yra kuriamos tik pritraukti investuotojų lėšos, na, ir susijungti su esama galimai perspektyvia įmonė, apeinant IPO procedūrą. Kita vertus, sėkmingo susijungimo atveju investuotojas labai anksti gauna galimai perspektyvaus verslo akcijas. Na, o ar verta investuoti SPAC'us? Čia jau spręsti tik tai jums. Parašykite komentaruose, ar investuojate, į kokius SPAC'us investuojate, į kokius investavote. Manau, bus labai įdomu visiems paskaityti, todėl labai kviečiu dalintis. O šiandien iš manęs tiek. Ačiū, kad buvote kartu. Visiems sėkmingų sandorių. Iki.